Senovės kinai sako. Laikas užgydo visas žaizdas. Senovės graikai sako. Tai, kas pamiršta praeitį, yra pasmerktas ją kartoti. O aš sakau, kad tu svaigalas. Bet tai jau čia ir taip senai, aišku. Taigi, šiandien turime naują temą ir kokiegi Mariau tai tema? Apie buvusius ir kodėl į tą pačią upę nereikia lipti antrą kartą. Mūsų flirtologo Mariaus ir tiesiog Armino. Dvi nuostabios pagalbininkės. Viktorikė ir Korniuksė. Parodys, ko žmonės tikisi susidėdami su savo buvusiais antrą kartą ir ką jie realiai gauna. Gauna porą smūgių iki pečionkis. What the f***? Ką žinau, norėjau metaforiškai, kaip ten tu visada papasakot. Viltis, netikėtas susitikimas. Labuka, Lukai, nesitikėjau čia tave sutikti. Kaip gėni? Realybė, netikėtas susitikimas. Labas, Lukai, kaip tu? Kaip sekėsi? Viskas gerai? Nu tai gerai. Viltis, pirmas pokalbis po skyrybų. Kiek mes turime daug atsiminimų. Atsimeni, kai važiavom į festą ir tavo mašina sugedo. O kaip nauji šventėm? Kodėl mes iš vis įsiskyrėm? Realybė, pirmas pokalbis po skyrybų. Viltis, susitikimas su jo nauja mergina. Aš taip džiaugiuosi už tave. Ji tau puikiai tinka. Tikiuosi, radai antrą pusę, kurios esi vertas. Realybė, susitikimas su jo nauja mergina. Kaip tu galėjai, mesgi ką tik išsiskyrėm? Nesvarbu, kad praėjo tik 3 mėnesiai. Ką jie turi, ko neturiu aš? Viltis, visi taškai ant į. Buvo mūsų abiejų kaltė. Tiesiog mes netinkame vienas kitam. Taip mums bus abiem geriau. Realybė, taškai ant į. Tu palikai mane, tu sudaužai man širdį. Kaip tu galėjai? Aš tau niekad nerūpėjau. Tu toks nes aš nekenčiu tavęs. Viltis, leisti laiką kartu. Davai pasiimam kokį popkornų, įsijungsim filmą, pažiūrėsim, o tada į namus. Realybė, leisti laiką kartu. Viltis, supažindinti su savo nauju vaikinu. Labuka, čia mano naujas vaikinas Tomas. Mes einam į vakarėlį pas Agnę. Gal nori prisijungti? Juk mes visi draugai. Realybė, supažindinti su savo nauju vaikinu. Tikiuosi, supranta, ką prarado. Pavydėk, zuikelį, pražiopsojai savo šansą. Viltis, eiti į dvigubą pasimatymą. O, kaip faina. Nuvarysim į klubą, pašoksim, nerealiai praleisim laiką. Galbūt susidraugausiu su jo panele? Ką čia tokia apsirengus? Realybė, eiti į dvigubą pasimatymą. Aš niekur neįsiu su ta kaimietė. Kaip jinai rengėsi, tu tik pažiūrėk ją, o dieve, rožinį kablą su mėlynu sijonu. Pfu, man netgi gėda būt šalia jos. Viltis, jo panelė jį palieka. Vargšelis. Viskas bus gerai. Aš tau padėsiu. Ji tiesiog nesupranta, ką prarado. Realybė, jo panelė jį palieka. Super, pagaliau išsiskyrė. Taip jam ir reikia. Nu tai ką, kaip pradėjom, taip ir pabaigim statom. Kaip prancūzai sako, c'est la vie. Kokį tu čia šūdą vėl drapstai? Žinau, kad sakoma, vieną kartą iš šūdą įlipęs negali sustot, bet nu Mariau, gal sustok. Nesakoma taip. Tu žinovas jau čia, na, sakoma ar nesakoma? Nu, žodžiu, ką Arminas norėjo pasakyti. Kai išsiskiri su žmogum, padaryk išvadas, pasimokyk ir judėk toliau. Nebūtina lipti į tą pačią vietą 2 kartus, ar ne? Upė, ne? Upė, jo, upė. Šiandien laidą baigėme, tą ir norėjau pasakyti. Baigiam, ačiū Kornelijai ir Viktorijai. Ačiū KF Cafe, geriausiai kavai šioj pusėje Atlanto. Ačiū tau, Mariau, už gerą nuotaiką, kurią tu visada palaikai ir už tavo citatas, kurios... Ačiū tau, Arminai, kad tiesiog nesugadini viską taip labai, kaip labai nori. Ir jeigu turite klausimų, rašykit viską iš tais visais kontaktais. Tai ačiū ir ate! Žinau tavo mamos numerį. Oh my god, kiek me... Ne, tas oh my god, ne. Jėzau, tai irgi nesakys. Jėzau!
Kodėl mes iš vis įsiskyrėm? Kodėl mes iš viso išsiskyrėm? Neturiu aš. Aš nuoširdžiai. Aš tau viską atleisiu. Jūs tai jau žvengt. Čia toks momentas. Man reikia verkti jūs. Kabūnė toks prikantas. Žiauriai. Sveiki, aš Tomas. Gal tu nedaryk nieko. Ateik čia, mes tave nufilmuosim. Nu tu paverksi dabar, man verkt, vai tu. Aha. Aš tave priryšiu, ateik čia. Bet jau mato, kaip sužaibavo. Mano naujas vaikinas Tomas. Aš tu esi mergas. Aš ne. Vestyti. Galbūt susidraugausi su... Ramiai pažiūrėsim ir tada einam. Ne, tada einam. Tada einam. Eikit jau j***uja. Javai. Labas, Lukai. Ne, čia jau tai... Labas, Lukai. Labas, Lukai. Gyveni. Žinai, kad filmuoju.